Taigi, sveiki visi, su jumis sveikinuosi, aš Aidis, ir prieš pradedant video noriu pasakyti, kad jūs panaudotumėt Support Creator kodą I don't believe it, tai galite padaryti nuėję į item shopą, paspaudę Support Creator ir rašę šį gražų koduką I don't believe it. Tai yra Support Creator kodas, jūs už jį nieką negausit, bet aš gausiu 5% nuo kiekvieno jūsų V-Bucks išleidimo. Tai va, ačiū, kas panaudojate labai, o dabar judame į video. Tai šiandien ką mes darysime, tai kai nušausime žmogų, aš jums visą laiką parodysiu jo statusus, tai parodysiu, kiek jis vinų turi ir panašiai, tai įmesiu lentelę, jūs visi galės pasižiūrėti, čia yra toksai šiaip fun dalykas, šiaip įdomumo dėliai. Dar vienas dalykas, kad priemu visus į friendus, Epic Games friendus, dabar yra 24 invite, bet aš šiaip esu jau gal priemęs apie 700 friendų, kažkas tokio, tai va, galite kas norite kviesti. Kur čia nulendinus, davai šitą SMG paimti. Okei, pamėm šitą. Gerai, mes jau kažką turime. Ir dar shotguną. Aš jį nušuvau. Okei, ten irgi yra čiuvas, come on. Neina pataikyti, come on, aš mačiau jo pikeksą, man atrodo. Man atrodo, kad ten buvo pikeksas. Gerai, girdžiu čestą, pasimkime tą čestukę. Man labai reikia. Bap. Bap, nieko negaunam, bap, bėgam. Dar vienas čestas. Let's go, okei, nieko negaunam. Kodėl man taip nesise, kodėl, Fortnite, kodėl? Kodėl tokie prasti ginklai? Ir... Rocket launcheris. Tai apie ką mes kalbam dabar? Žiūrėk, dar čia čestas greitai paimam. Okei, mini. Bėgam dabar čia. Žiūri, puiku. Ir dar čia galim pažiūrėti, čia ger nieko. Kulkas vis tiek paimsiu. Snaiperius. Draugai, snaiperį gavome. Okei, čia jau kažkas kito. Ateik čia, aš tai girdžiu. Mirė, okei. Sakau, kad tave aš tikrai girdėjau. Gerai, tas irgi ten yra kažkur. Tik nelabai man jisai matosi, nes jis užsidengęs ten viską užsibarikadavęs. Gerai, galim vieną roketą šauti. Okei, ten viskas sugriuvo. Okei, turlysi. Šitą pasimti ir skrendam pa šitą čivelį. Okei. Ne, ir ne taip nusiskridau. Jebat, ką aš padariau, durneliukas aš esu. Ne, o dabar tai va, tai jau negerai. Kur tu padėjai, boomboxą? Ne, nematau, negaliu nieko daryti. Kas svarbiausia, sunkiausia buvo tai, kad aš jo net nemačiau. Kur jis įlakstė. Kaip jis įlagina? Čiveliuk įlagina, jėtus. Abiškis progai, ką? Aš nemačiau, kuris nuskrido. Tiesiog puiku. Dabar gali tiesiog spėliuoti, kuris jį yra.
What the hell? Tai prasme, dyglas toks klišas ginklas. Tu jokauji. Tas čiuvelis botas yra. Ir aš su dyglu negaliu pataikyti jį. Matėt? O jėtus, aš botas, what the fuck, ir nepataikau nieko žmogeliui. Kame bairis, come on. Jep. Jep. Okei, mirė. Ai va, kur kitas žmogus. Viską aš mačiau. Jau senai reikia į zoną bėgti. Bet geru laiku išbėgu iš namo. Nes šiaip net nepastebėjau zonos. Žiūrėt, ten čiūvas jaučia. O gal ir ne. Ok, zonas įsitraukė. Ai, yra dropai. Ten yra, matau, leidžiasi. Tai kaip ir chill geru man zoną, tai ten. Tai kaip ir chill, spėsiu laisvai. Gerai, gal čia netyčia matome kokį lakstantį pasiklydelį. Ok, jis virš manęs. Lakstantis pasiklydelis yra virš manęs. Ok, aš pats esu lakstantis jau pasiklydelis. Ok. Nu, what the hell, nein pastyti. Ok. Ok, jis bėga nuo manęs. Šaunuolis. Bėg nuo manęs, taip, aš esu toks žiaurus. Ai, jis ten nusileido. Jo bazė visa. Krito. Okei, mirė žmogelis. Čiuvėliui streso davėme, biškė. Kokie ginklai pas jį. Iš kur tokie ginklai? Čiz, pažiūrėkit kokie ginklai. Iš jo pusės. Aš nežinau, ką man dabar daryti, ten tiek lūtų yra. Man reikia healo daugiau. Ok, kažkas pareina jau. Ne, nu. Ačiū, kad žiūrėjot. Iki kito karto.